Sveiki, su jumis vėl Aušra Križinauskienė. Pristatysiu Live Good kompanijos antrą iš marketingo planų, nes Live Good kompanijos marketingo planai yra du, susideda iš dviejų. Tai globalios struktūros planas marketingo ir linijinis. Tai va, šiandien pasakosiu apie linijinį marketingo planą, kuris mums būtent šis marketingo planas padeda siekti kvalifikacijos. Tai, kadangi globalioje struktūroje viskas krenta, sakant, iš viršaus, tiek jūsų, tiek komandos, tiek virš jūsų esančių žmonių, o jau linijinis priklauso tik nuo jūsų pačių rezultatų ir nuo jūsų komandos. Tai tarkim, jūs užsiregistruojate į kompaniją ir pakviečiate, kaip pavyzdys, tos du žmonės. Tai tie du žmonės pas jūs vadinasi pirma linija. Jeigu jūs eigoje iš savo šitos referalinės nuorodos, iš to pirmojo savo kabineto pakviečiate dar keli žmonės, tai jie vėl jums stoja į jūsų pirmą liniją. Ir nuo kiekvieno šito žmogaus registracijos jums grįžta po $25 nuo kiekvieno. Būtent už tą greito starto bonusą. Ir čia 25. Tai tarkim, kai jūs pakviečiate du, jūs jau susigrąžinate savo startinį mokestį. $40 vienkartinį, kuris yra visam gyvenimui, ir $10 mėnesinį. Kai jau pakviečiate dar du, jums jau grįžta $100, nes jūs 4 žmonės po 25 pakvietėt. Kas nutinka, kai šitie žmonės taip pat pradeda kviesti? Tai va, čia pirma linija. Kai šitie žmonės taip pat pakviečia po 2, tarkim, ar ne? Pakviečia po 2, pakviečia po 2, pakviečia po 2. Čia jau bus jūsų antra linija. Ir nuo antros linijos registracijų jūs taip pat gaunate pinigus. Gaunate $5. Šitie žmonės gauna po $25. Ir būtent tokiu principu auga jūsų komanda. Jeigu jūs kviesite į pirmą liniją, jį platės, gausite po $25. Arba dar yra kita strategija, kad galite ateiti su auksiniu trikampiu. Apie tai papasakosiu kitame video. Taip pat turime strategiją, kaip tam tikrų būdų per 90 dienų pasiekti deimanto kvalifikaciją. Tai yra būtent mūsų komandinis planas, komandinė strategija. Ir būtent čia pasidaro dar vienas matching bonusas. Ką reiškia matching bonusas? Kad matching bonusas yra būtent uždarbis nuo jūsų komandos uždarbių. Ir tai vėl grįžtam į globalią struktūrą, ne? Tai va, tarkim, šitie žmonės jums išsidėsto visoje jūsų struktūroje. Čia 2, čia 4 ir taip toliau. Ir tarkim, jūsų pirma linija yra čia pirma linija, čia jūs, čia pirmos linijos žmonės, trečias žmogus iš pirmos linijos čia ir ketvirtas, tarkim, čia gali būti užimta vieta, atsidūrė čia, kaip pavyzdys. Tai jūs globalios struktūros bonuse gaunate nuo visos savo komandos po 25 centus, tai yra vienas uždarbis. O kai atsidaro, jums pakvietus 2 žmonės, atsidaro matching bonusas, tai jūs jau pradedate uždirbti dar kartą. Uždirbate nuo šito žmogaus 50% jo uždarbio,
nuo šito žmogaus uždirbate 50% jo uždarbio, nuo šito žmogaus taip pat uždirbate 50%. Tai kaip matot, gaunasi taip, kad tie uždarbiai persidengia ir jūs, tarkim, nuo tų pačių žmonių uždarbių gaunate po kelis kartus, dubliuojasi, kartojasi. Tarkim, jeigu bus jūsų pakviestas žmogus iš pirmos linijos kažkur čia giliai, tai jūs ir nuo jo struktūros, nuo